Kaip ir kasmet į Vilnių suvažiuoja geriausi regiono menininkai ir kviečia į Art Vilnius parodą. Mano kolegė Diana Stomienė jau daug metų su savo komanda daro šį puikų tarptautinį renginį nuo 2009 metų, kada Vilnius buvo Europos kultūros sostinė. Ateikit, aplankykit. Jei net ir nieko neįsigysite, tai tikrai praturtinsite savo vidų, išorę ir kils naujų idėjų. Art Vilnius.